klaidos nenustoja persekioti Žalgirio. Ne 27 kamuolius praradę Iliaso Zuro auklėtiniai 63-83 neprilygo Madrido Real komandai. Klaidų psichozės požymiai pasireiškė įpusėjus antram kėliniui. Real pirmaujant 21-17 J.C. Carrollas pataikė dvitaškį. Vytenis Lipkevičius suklydo, o Sergio Rodrigesas pridėjo dar du taškus. Netrukus Lipkevičius ir Kasparas Vetsvageras prarado 4 kamuolius ir tuo pasinaudoja svečiai šovė į priekį 13-2. Grįžus po ilgosios pertraukos Žalgirio situacija nepagerėjo. Nors po Roberto Javtoko tritaškio laikinosios sostinės komanda buvo priartėjusi iki 29-35, tačiau po minutės pertraukėlės Real surengė dar vieną spurtą 9-0, o po kelių minučių jų pranašumas jau tapo triuškinantis 54-34. Žalgirį į priekį bandė tempti 15 taškų pelnęs Paulius Jankūnas ir 13 taškų surinkė Šarūnas Jasikevičius. Tai vieninteliai žaidėjai surinkė dviženklį taškų skaičių. Real gretose rezultatyviausiai žaidė Nikola Mirotičius, kurio sąskaitoje 18 taškų. Sergio Lulas prie pergalės pridėjo 17, o Rudy Fernandesas 11 taškų. Nereikia meluoti, jie yra tikrai aukštesnio lygio komanda. Aš manau, kad mums pasisekė, kad žaidžiame Eurolygos pirmas rungtynės su jais. Tai yra pats geriausias dalykas, kas mums šiandien galėjo atsitikti, žaisti prieš tokio lygio komandą, nes jeigu būsim atviri, tai jie nėra mūsų varžovai šioje grupėje, taip? Tai, sakykim, tai buvo labai gera treniruotė, labai gera pamoka mum. Nu ir reikia suprasti, kad mes kaip visi kartu suėjome, žaidėm po vienos treniruotės prieš Kazanę, žaidėm prieš Alytų. Nu ir dabar va toks varžovas mum išpuolė. Mes esam aišku nelabai pasiruošę. Buvo malonu žiūrėti, kaip vyrai kovojo, bet šiai dienai mes nesam pasiruošę kovoti su Madridu. Ir tas pasirodė. Aišku, iš keliais momentais buvome ir padarę porą spurtų ir taip toliau, bet varžybų nugalėtojas, aišku, vis laiką buvo aiškus. Būkim realistai, žinom, kur mes esam ir žinom, kas per komandą ir ką mums reikia daryti. Taip, kad Realas šiandien tikrai buvo visą galvą aukštesni. Jie tai rodė, bet aišku, kovojam, stengiamės, bet nu, yra kaip yra. Kaip pasakyti, išeina, stengiasi, kovoja, turim tikrai gerą jaunimą ir reikia jiems daug žaisti, ne tik LKL, bet ir Eurolygoje, kad jie apšildų tas kojas ir su kiekvieną dieną, sakinom, varžybų, manau, jie padės daugiau ir daugiau. Svarbiausia, kad išeina drąsiai, Kaunas nieko nebijo. Visi stengiasi, visi norėjo, bet sunku buvo, sakau, tai pats geriausias dalykas, kas mums dabar galėjo atsitikti šioj sezono stadijoje, ne žaisti su tokiam komandom kaip Madridu. Daug dieve, dar šį savaitgalį galėtume žaisti su jais. Tokios pamokos mums tikrai bus į naudą visiems. Kitas rungtynės Eurolygoje Žalgiris žais Milane, kur susitiks su vietos Emporio Armani komanda. Vytautas Mikaitis, Mantas Bertulis, Basket News LT.